Thank you for this group. Thank you for students learning how to use their talents and abilities and maybe their spiritual gifts. Ačiū už jaunimą, kurie mokosi naudoti savo talentus ir sugebėjimus ir galbūt dvasinės dovanas. At such a young age. Tokiam jaunam amžiuje. Thank you for this group that encourages one another to try things. Ačiū už tą grupę, kurie padrasina vieni kitus išbandyti dalykus. This to me is what the church should be right here. Tokia turėtų būti bažnyčia. So again, let us open ourselves up and let us hear from you. Leis mums atsiverti ir išgirsti iš tavęs viešpatie. May we be great examples to those around us, no matter how young we are. Padėk mums būti pavyzdžiais kitiems, nesvarbu kokio amžiaus mes, kokie jauni mes būtume. Amen. Amen. Jesus had been working publicly. Everyone knew who he was for about 3 years. Jėzus 3 metus dirbo viešai, visi žinojo, kas jis toks. He'd done crazy things. Jisai darė beprotiškus dalykus. He had raised a dead girl. Jisai prikėlė mirusią merginą. And it's funny because he tells his family, don't tell anyone. She's just asleep. She's not dead. Ir labai įdomu, kai jis pasako tai jos šeimai, kad nesakykit nekam, bet jinai tik miega. He's out on a mountainside and there's like, well, there's 5,000 men. There's probably 10, 12,000 people. Kai jisai buvo pakalniai, prie kalno buvo apie 5,000 vyrų, iš viso apie 10,000 žmonių. And the small group of disciples were like, Jesus, send them all home. Send them home, man. Ir maža mokinių grupelė sakė, Jėzus siųsk juos namo. And Jesus looks at him and says, why don't you feed them? O jisai pasižiūrėjo juos ir sako, pamaitinkite. And I love it. Peter goes, that's like a year's worth of wages. You crazy, God? Ir Petras pasižiūrė ir sako, čia visų metų uždarbis, ar pradėjai. He healed people. Jisai gydė žmonės. He magnified food. Jisai padaugino maistą. When he spoke, people were like, Kai jisai I mean, kalbėjo, žmonės buvo, tokie. it's that. It's like this sense of awe. It's like he would speak and they'd be like, that's the voice of God. Jie buvo tokiam, jo, nuščiuvime. Jisai kalbėdavo ir jie suprasdavo, kad tai yra Dievo balsas. I mean, I say this to some of you. I don't know if you had that experience where you read his word. Aš nežinau, ar esate turėję tokį patyrimą, kad kai skaito žodį, It's like the words jump out and you're like, bam! Oh my gosh! atrodo, kad žodžiai iššoka tiesiog tiesiai į galvą. I love it and I hate it. Man patinka tai ir aš to nekenčiu tuo pačiu metu. It's his last night. Ir paskutinę jo naktį Jėzus He did that crazy thing where he grabbed their feet and he washed them. darė tokį beprotišką dalyką, jis plovė savo mokinių kojas. And remember, that's a slave's job. Ir atsiminkite tai, kad tai buvo vergų darbas. That's the lowest of low, prestige, power. Tai buvo pačių žemiausių, pats žemiausias darbas. And so they're eating and they're reclining at some sort of table and they're having this amazing conversation. Jie sėdi, valgo ir kalbasi, bendrauja. And Jesus starts talking this crazy example of like a vine and branches and fruit coming off. Ir Jėzus pradeda pasakoti tokį pavyzdį, palyginimą apie vynmedį ir šakeles jo ir apie... I'm the vine, you're the branches, stay with me, connect with me, you'll bear fruit. Ir sako, aš esu vynmedis, jūs šakelės, pasilikit manyje ir nešite vaisių. And then all of a sudden he changes gears and he says 3 crazy things in 4 verses. Ir staiga jisai pakeičia tą temą ir sako tokius beprotiškus dalykus keliose eilutėse. He says, my command is this, love each other as I have loved you. Ir sako, mano įsakymas toks, mylėkit vieni kitus, kaip aš jūs mylėjau. And greater love is no one than this, that he laid down his life for his friends. Ir nėra didesnės meilės, kaip gyvybę už draugus atiduoti. 1 John tells us that God is love. Pirmas Jono skyrius sako mums, kad Dievas yra meilė. The problem is we all have this terrible picture of love. Problema yra tame, kad mes visi turim tokį labai blogą įsivaizdavimą, kas yra meilė. Maybe you've had the terrible experience of your parents telling you love them and then they don't love each other and you're like, where's the love? Galbūt esat patyrę tai, kad tėvai jums sako, kad jie myli jūs, bet jie nemyli vienas kitą. Ir jūs galvojat, kur čia ta meilė. Maybe some of you come from a family where a mom or dad aren't even present. And they say, well, I love you, but I just can't live there.
Galbūt ateina iš šeimos, kur mama arba tėtis net negyvena kartu. Jis sako, aš myliu tave, bet tiesiog nėra šalia. I know some of you have been in a relationship where you thought, oh, I love them. And maybe you said it, but then all of a sudden the relationship stops and you're like, uh-oh. Aš žinau, kad kai kurie iš jūsų buvo santykiuose ir mylėjo tą žmogų, bet staiga nutrūkdavo tie santykiai. He says, no greater love is that he lays down his life for his friends. Ir sako, kad nėra didesnės meilės negu gyvybę už draugus atiduoti. God loves us. Dievas mus myli. He loves us because he forgives us of our sin. Jisai myli mus, nes jis atleidžia mūsų He nuodėmes. loves us because with him we don't have to have guilt. Jisai mus myli, nes ir su juo mes neturim kalties. He loves us because he knows us personally. Jisai myli mus, nes jis mus pažįsta asmeniškai. He loves us because he created us. Jis myli mus, nes jis sukūrė mus. He loves us because he wants to be intimate in a relationship with us. Jis myli mus, nes jisai nori turėti santykius su mumis. He loves us because he's so merciful and he's gracious. Jisai myli mus, nes jis yra maloningas. And yet he says the greatest love is to lay down his life for his friends. Ir jisai sako, kad nėra didesnės meilės negu gyvybę už draugus atiduoti. I know you will have friends. You have this word, this concept of what is a friend. Aš žinau, kad visi turi draugų ir žinot, ką reiškia būti draugu. Friends can be wonderful, and friends, let's just be honest, can be a pain in the butt. Draugai gali būti nuostabūs ir Yes. atviri gali būti vargas. Yes? We love it when our friends, we do this, and we connect with our friends. Mums labai būna gera, kai mes randam ryšį su It could be draugais. connecting through a hobby, through music or sports, dance or singing. tą ryšį galim rasti per kažkokį tai hobį, per muziką, per sportą. We can connect relationally where our hearts are just like in sync. It's just like a wonderful, wonderful thing. Galim rasti ryšį, kad visur mūsų širdis These- tokia į harmoniją. These kind of friends, we will sacrifice for them. Ir už tokius žmogus mes galėtumėm paaukoti kažką. We give them time. Mes duodam jiems laiko. We give them our listening ears. Mes klausom jų. Maybe we give them advice. Mes duodam jiems patarimų. We hopefully, just like Timothy said, we point them hopefully in the right direction. Ir That's a tikimės, kad good friend. nurodom jiems teisingą pavyzdį ir teisingą kryptimį nukreipiam. Do you guys do that for your friends? Ar jūs tai darėte savo draugams? I mean, honestly, I'm not asking you to tell me. Do you do that for your friends? Ar tai darėte taip savo draugams? I sometimes do that for my friends, and sometimes I'm too busy. Aš kartais darau taip savo draugams, bet kartais aš tiesiog esu per daug užsiėmęs. I've had a long week, and I really just want to watch a movie, so leave me alone. Aš turėjau ilgą sunkią savaitę, tiesiog noriu pažiūrėti filmą. I mean, do you guys understand that? I mean, sometimes we want to do that, sometimes we're like, ah. Aš suprantu, kartais mes norim, bet kartais ir... So then Jesus says this amazing thing. Ir Jėzus sako šitą nuostabų dalyką. He says, you are my friends. Jūs esate mano draugai. You're my friends. Jūs mano draugai. The whole verse is kind of weird because it says, you are my friends if you do what I command. Šitą eilutę yra tokia keista, nes sako, kad jūs esate mano draugai, jeigu darote tai, ką aš sakau. I like it better when he just says, you're my friend. Man labiau patinka tik tai, jūs esate mano But draugai. then he says, if you do what I command. Bet vis dėlto jis sako, jeigu darote tai, ką aš sakiau. Let me ask you a question, okay? Noriu paklausti klausimą. Just for the sake of the illustration, this is Jesus. He's here, he's greater, he's bigger than us, okay? Go ahead. Čia iliustracija, ten yra Jėzus, jis yra didis ir galingas ir didesnis už mus. When we are all sitting here and we're looking at Jesus, Kai mes visi čia sėdim ir žiūrim į Jėzų, typically we approach him in one of two ways. ir dažniausiai mes prie jo prieinam vienu iš dviejų būdų. Most of us approach him, we come to God, we come to Jesus like, I am not worthy. Didžioji dalis iš mūsų ateinam pas jį, kaip su tokiu nusistatymu, kad mes esame neverti. You are perfect, I'm sinful. Tu esi tobulas, aš esu nuodėmingas. You are holy, untouched by anything unclean, and I suck. Tu esi šventas, nepaliestas nieko nešvaraus ir aš už... You love everyone, I can't even love my friends all the time. Tu myli visus, o aš negaliu net į savo draugų kartais mylėti. And there is some health in this approach. Ir yra šitoks prieimas yra iš dalies Because sveikas. those things I said are true of who God is.
Nes šitie dalykai yra teisingi. Dievas toks ir yra. He says right here, you are my friends. Ir jis sako, jūs esate mano draugai. Have you ever approached God as a friend? Ar kad nors esate priėję prie Dievo kaip prie draugo? Dude, Sasha, it's great to see you, man. How was your week? It's good to see you. I'm glad you're here. Saša, gerai tave matyti, kaip tavo savaitė buvo. Malonu tave matyti čia. Jesus, here I am. Hey, now I know your presence is here. I'm just glad you're here. I'm here. You're here. It's great to hang out with you, God. Jėzau, aš džiaugiuosi tave čia matydamas, aš žinau, kad tu čia esi ir tiesiog malonu būti tavim. Have you guys ever approached God like this? Ar esate pas Dievą atėję taip? Because most of us go to Him and we're like, I'm sorry and I suck and I sinned 46 times just before I got out of bed this morning, God. Nes mes ateinam pas jį taip ir sakom, aš esu nusidėjėlis, aš užkasiu, aš šiandien nusidėjau 46 kartus vien tik. And when I was sleeping in my dreams, I said, I can't even count that high. Ir dar kai sapnavau iš vis negaliu čia kiek kartų nusidėjau. And yet there's this aspect, this relational aspect of Jesus. Bet yra ir toks santykių prasme aspektas su Jėzumi. He says, you are my friends. Jis tai sako, jūs esate mano draugai. Have you ever you sit in God's presence and I'm like, I'm with my best friend. Ar esate taip sėdėję Dievo artume ir tiesiog galvoju, aš esu su savo geriausiu draugu. My best friend created the universe. Mano geriausias draugas sukūrė visatą. My best friend died on a cross so I could be forgiven. Mano geriausias draugas mirė ant kryžiaus, kad man būtų atleista. The book of James says, my best friend gives me gifts that are great. Jokūbo knyga sako, kad mano geriausias draugas duoda man dovanas, kurios yra nuostabios. Have you ever pictured Jesus like this? Ar kada nors įsivaizdavot Jėzų šitaip? I'm not making this up. He says, Aš šito neišsigalvoju. you are my friends. Jūs esate mano draugai. But then he puts this clause to it. Bet jis dar prideda tokią dalį prie šito. If you do what I command. Jeigu darot tai, ką aš sakau. Ezra, I'm going to ask you a question because I know you the answer, okay? Ezra, klausimas. This week we've been hounding on this. Good look right there. Good look. What is the greatest commandment, Ezra? Koks yra didžiausias įsakymas? Wrong. Stop. Love your God. All your heart, soul, mind, strength. And the second part? Those are God's commands. Do you realize that? Mylėk Dievą visą savo širdimi, protu ir siela. When Jesus is asked, what is the greatest commandment? Ir kai Jėzus paklausė, kas yra didžiausias įsakymas? He doesn't list the 10. Jisai neišvardina su 10. He doesn't list one of the crazy 370 laws. Jisai neduoda vieno iš tų beprotiškų 300. The greatest commandment is not to cut the sides of your hair. That is the greatest commandment. You know that's one of the laws, right? In Leviticus, as a male, we're not supposed to clip the... Do you realize this? Oh, you guys are... I know. Sinner. Žodžiu, viena iš tų įstatymų yra, kad negalima... When Jesus is asked this, Kai Jėzus paklausė šito, he says the greatest commandment is to love him jisai sako, kad didžiausias įsakymas yra mylėti jį and to love other people. ir mylėti kitus. Now, I'm not saying we're ever going to do this great, Ir okay? aš nesakau, kad mes kada nors būsim puikus šitame. This personally is my goal in life. This is what I strive. I want to love him and love others. Asmeniškai tai yra mano tikslas gyvenime, ko aš siekiu. But Aš noriu mylėti jį ir kitus. I admit that I fail at it all the time. Bet pripažįstu, kad aš pastoviai šito But I will nepasiseka man pursue, šito I will daryti. strive, I will try to get there. Bet aš stengiuosi ir aš toliau tai darysiu, stengsiuosi pasiekti tai. See, all of a sudden, he changes the whole element. He says, I am your friend. Ir jisai sako, aš esu jūsų draugas. In this last verse I want to share, he goes on, he says, this is amazing, he says, I no longer call you servants. Jisai sako, aš daugiau nebevadinu jūsų tarnais. This Greek word is doulos. Ir graikškas žodis yra doulos, It means slave. kuris reiškia vergas. See, a slave has no rights. Matot, vergas neturi jokių teisių. When the master or the king Kai šeimininkas arba karalius tells the slave to do something, pasako vergui padaryti kažką, they can't question it. jie negali to abejoti. If they question it, they die. Jeigu jie abejoja, jie miršta. How many of